Turim čia tokį seną gerą džiagą. 6 cilindrų eilėj su supercharger. Esmė, kad čia po remontų, kėbulo ir kuro medalio keitimo prasidėjo nesąmonės kažkokios, nelabai nori dirbti cilindrai, nelabai kurtis, spjaudosi ugnim. Kaip dizelis, prie minus 25. Pabandysim iški prukštėl šito Schuberto, galbūt pagaus, užgriebs ir užsikurs, nes pirmai buvom užkūrę, jis taip, žodžiu, lievai dirbo. Tiesiog dabar reikia užkurti ir įvaryti vidų, nes stumėsi nelabai fainai automatai. Ypač dar, kai jie stovėja, tai žodžiu. Ok, bandom šitaip, gal nešaus čia. Sunkiai jam sekasi, gal kaip ir šties nėra čia. Nu ką, nepavyko čia mums jau užkurti, pradžiai išsimsim visus rytes visas. Žiūrėsim, gal netyčia vandens pribėgė, kad čia kiek kur ką jisai stovėjęs, nieks čia nežinau. Tai tas vanduo, aišku, puikiai paaiškintų, kad jisai nedirba, nesikuria. Ir toliau visą kitą žiūrėsim, ten prie kompų irgi buvo dugnas virintas, tai gal ten kažkokia masė dar kažkas, tai su vamsdelis, kur keistas, sakė, buvo. Gal ten tą vamsdelį kažkas kažkur kažką, nu tiesiog. Nuo tokių paprastų dalykų ten, kur buvo paskutinį kartą lystę, nes prieš tai sakė, kaip ir gerai buvo viskas. Neaišku, kiek čia susiję, bet bagažiniai radom tokių biškį pasipilusių laidų. Čia panašu, kad buvo virinta arka, tai neaišku, ar čia virinant užsidegę jie buvo, ar čia šiaip užtrumpinę kažkas, nu žodžiu. Bet esmė, kad pasvilę laidai, nelabai gerai jau. Šiaip aš įtariu, kad čia nelabai susiję su to, kuri mūsų bus, nes čia gali, nežinau, ką čia reguliuoja, jie pažiūrėsim. Bet vis tiek. Nu tai sutvarkėm tuos laidus, viską sujungėm ir bandysim pakurt, pažiūrėt, kas čia vyksta ten žvakės. Irgi iškaitinom, kadangi ten su benzu buvo viskas sumerkta, sumirkė, neaišku, kaip ten kas. Esmė, kad dabar surinkom ir bandysim kur, tiesiog pažiūrėsim, gal čia tik tokia ir bėda buvo, nes ten tą atjungus reikalą, tai iš viso starterio net nesuko, tai žodžiu, kad susiję kažkas, tai tikrai. Neaišku, ten realiai kieno kompas, nes kodai nusilupė ten, bet jo. Realiai tas kompas gali būti sudegęs, nes kai užtrumpinę laidai, tai žodžiu, visko gali būti. Bet pažiūrėkim, kas vyks. Žodžiu, kažkas dar kitų yra čia. Tai čia, žodžiu, senesniuose varikliuose būdavo trampliorius, sukdavo, skirstydavo kibirkštį, tai čia dabar elektrinis gaunasi daviklis padarytas, kad velinėlio signalai, kadangi čia kiekvieną cilindrą velenas apsisuka du kartus, šį čia apsisuka vieną kartą, reiškia pirmas cilindras, tada neatsimenu, kokia čia sakai jie šaudo, bet esmė, kad sukas ir kiekvienam kibirkštį, kad paduotų. Tai čia aišku neskirsto, čia tiesiog variklio kompui pasako, vat, čia yra tas bubukas išlindęs, kuris kaip pralėkė pro šitą daviklį, tai variklis žinau, kad yra pirmas cilindras. Nu tiksliau, čia kaip ir panašu, kad šeštą pamatau. Nu žodžiu, nesvarbu, smė, kad aš čia pasižymėjau taškelius, kad su stroboskopu šaudydamas matysiu kiekvieną cilindrą, kaip jisai šaudo kibirkštį. Ar ją iššauno laiku, nes tarkim, jeigu pirmo cilindro pasirinksim stroboskopą ant pirmo cilindro, suksim variklį ir turi tada šaudyti kažkur čia. Blogiausiu atveju į šeštą gali šaudyti, jeigu yra wasted spark, bet kadangi čia yra velinėjo daviklis, tai turėtų variklio kompas būti, nu, suprantantis, kada reikia būtent pirmam, tai turi čia šaudyti. Jeigu šaudys, tarkim, į antrą arba kažkur belekaip, arba vieną ten, kitą ten, reiškia, kažkas su signalais negerai, arba variklio kompu kažkas negerai, ir, nu, žodžiu, smė, kad taip neturi būti. Įdomus reikaliukai su žvakėm čia, žodžiu, kaip ir naujos buvo sudėtos Bošo, viskas čia kaip ir okei būtų, bet, nu, esmė, kad tą kibirštį kažkaip vieną įkišus žiūrim ten metą kibirštį, kitą žvakę įkišį tą pačią apiplaidį, tą patį viską, ir metą pro šoną kažkaip, iš šoną muša, nesąmonę kažką daro, tai šiaip
sunku buvo iš pradžių patikėti, bet realiai, nu, buvę gal vieną ar du kartus, kad ir būtent su Bošu kažkodėl, aš nesuprantu, kodėl jie tų žvakių nepadaro tokių, kad nauja žvakė ir jinai normaliai neveikia. Tai tiesiog radom mašinoje bagažiniai kitas žvakės ten, 3 NGK, 3 beru, patikrinau dabar vizualiai visos tvarkingai mušo kibirštį ir bandysim kurt. Neaišku, kaip ten puikiai dirbs, gal ir dirbs, bet esmė, kad tikrai turi geriau negu prieš tai. Na, o šiuo čia žiūrėjom, kiekvienas tas sanskreiko užsidega kaip tik ten viskas laiku, viskas tvarkingai, nieko ten nešokinėja kažkaip tai ar panašiai, tai reiškia laiku kibirkštį duoda, tai jau reiškia viskas su kibirkštim turi būti ok, su signalu bent jau. O toliau, nu, tai nebent įpurškimo, bet įpurškimą tai ką, nu, tai srautų matokliai nebent kokia, ar ten temperatūriniai davikliai, čia diagnostika jungiasi ant šito, bet nerodo kažkodėl parametrų normaliai, tai iškis sudėtingiau bus. Žodžiu, pradžiai bandysim taip. Taigi sukeitėm antrą cilindrą su penktu, už tai, kad, nu, čia galima su belė kurio kitu buvo sukeis, bet esmė, kad antras nesudirba kartais, nes ten kiekvieną tinginėjant taip sprendim, kad, žodžiu. Tai dabar, jeigu rytie kalta, tai sukeitus turėtų jau persikėt viskas į penktą, tai matysim, kaip čia kas. Buvom super lap varžybose, ten mano buvęs bendradarbis Kastytis Tankaitis, žodžiu, važiavau su savo pasačium, CC pasačiuku ir žodžiu, papadė neblogai, savo klasėje antrą vietą paėmė. Ten ta klasė, aišku, nebuvo, ten iš 30 mašinų ten, bet esmė, kad, nu, tikrai normaliai važiavau. Ir faktas, nes jisai yra buvęs lenktynininkas, nu, to prasme, anksčiau profesionaliai lenktyniaudavau. Tai žodžiu, jo, fainai, dieną praleidom. Kastytis irgi grįžo į trasą, galima sakyti, ir labai tikiuosi, kad jisai taip ir palaikys šitą mintį, šitą idėją ir žodžiu, toliau vystys. Turi jisai vieną tokią projektinę mašiną dar,
Bet, nu tiesiog, ja, po biškį iš lieto darosi, kadangi, nu, irgi finansai, aišku, ir laikas, ir tikėkimės, kad jisai pasidarys ir galėsim pažiūrėti, kaip profesionaliai varo. Nes, nu, žodžiu, vairuoja tikrai žmogus gerai, jis supranta, ką daro. Atbėga. Ką pasieni? Ką pasieni? Štai. Ne. Žukų. Aikit nuo mašinos, manau. Oi, atsiprašau. Labai važiavome, šiandien nuo mašinos. Gavau siuntinuką ir galvojau, kas čia yra. Niekaip neprisiminiau, ką aš čia užsakiau, neužsakiau. Tai pasirodo, kad čia yra siuntinukas nuo žiūrovo. Bet pirštinių krūva. O, dar matau Vurvo, kažkokie reikaliukai yra. Užrašiukas. Palinkėjimas, kad varžtai neužpūtų ir rankų neįsipurvintum, neįsimurzintum. Ačiū labai, sinaudos. Turim labai įdomų dalyką, dar realiai nemačiau taip gyvenime tokio reikalo, tai dėl ko, tai nežinau, dėl gyvenimo ar dėl sunkaus gyvenimo, bet esmė, kad yra tepalinis žiedas, standartinio tipo, to, nu, tiesiog jau yra kelių tipų, aišku, bet čia yra toksai, kur viduje yra spiroklytė ir jisai reiškia iš dviejų dalių spiroklė ir žiedas. Per vidurį spiroklytė gaunasi, kad tą tempimą ir tolygumą visą išlaikytų. Ir esmė, kame, kad jau mes iškart matom, nu, spiroklytė čia yra likus. Ir iš karto matom, kad čia kažkas negerai. Tai taip atrodytų, kad būtų spiroklės tas išsiskyrimas ties šitą vietą padarytas. O jisai negali tai būti. Tai čia pirmas dalykas, antras dalykas, spiroklytėje būna visada vėlytė, kuris sujungia, nu tiesiog jungia, kad gražiai susileistų tą spiroklį. Čia nėra tos vėlytės, tai vėlgi kažkokia tai anomalija. Tada pažiūrim kitoj pusėj, reiškia priešais, visada turi būti priešais padarytas sujungimas. Ir priešais matom šiek tiek sutankėjimą, tiesiog tas spiroklytė sutankėja, tai reiškia, kad čia, nu kaip ir panašu, kad čia turėtų susijungimas būti. O priešingoj pusėj, pažiūrim čia kur tas, tai reiškia, čia yra ilgesnis tas sutankėjimas. Jisai prasideda nuo šičia ir baigėsi tie šičia, nes, nu, reiškia, kad tebalo nepraleistų toje vietoje, bet vis tiek, nu, turi būti čia vientisa. Kaip ir panašu, kad būtų trūkę, nežinau, kaip čia taip, nuo ko. Ir šiaip, šitų variklių senas čia tas 2 litrai M47 variklis. Tai jiem ten jokių tokių bairių, tokių ar kitokių ten nelabai vyksta, ten jie važiuoja, nežinau, milijonus kilometrų ir viskas. Reiškia, va, paklibinus, kadangi suodžių yra, tai čia netaip lengvai. Va, matom, kad čia jungia šitą spiroklytę vėlytė. Ta vėlytė tiesiog, kad smagiai varstytųsi čia viskas, aišku, kai susideda, būna susiglaudę. Ir kad tiesiog nepabėgtų niekur į šoną, tai stovi ta vėlytė laiko ir gaunasi, jisai spirokliuoja tą žiedą prilaiko. O šitas galas, nu tai žodžiu, atitrūkęs. Tai vat, o problema tai buvo tokia, visus einamus dalykus sutvarkim, tai turbina žodžiu buvo restauruota, alsuoklis visą tą sistemą ten sutvarkyta, aplamai aplinkui viskas apžiūrėta, o štų gumelės net irgi kietos buvo. Esmė, kad šitiem variklėm einami dalykai visi sutvarkyti ir vis tiek dūmino mėlynai, kai sukeli apsukos, tai žodžiu. Esmė, kad visų cilindrų tas pats reikalas, tai išsimatuosim tiesiog dabar gilzės viską, išdėlimus, tolerancijas ir jeigu viskas stovi vietose, tai tada tik tai sumėsim naujus žiedus, nu aišku, indikų švaistiklinius. Ten viską galvotie suprantė, susitvarko, viskas apsitarnauja, surinksim ir bus viskas ledas. Gavom dovanų bolidą, Toyota. 1.6, man atrodo, 16 voštų VVTi variklis, žiauriai galingas, automatas viską tvarkingai, panašu, kad tai amerikonas čia koksai, ir supranti, jisai
Nu, važiuoja, bet esmė, kad mes čia grinai ant detalių jį visą leisim ir žodžiu, kad čia greičiau atsikratyt. Bet visokų tokių dalykėlių, dalelių bus labai fainai mums ir projektams ir neprojektams pasinaudos. Tai pavyzdžiui, jau pradėjau iš karto 40-ųjų, paėmiau šitą atbulinį vauštuvą ir įstabdžių pūslę eina. Panaudosim. Gal variklis kažkur kažkada susinaudos, gal ir ne. Ai, viskai, galėtai pavyzdžiui, nelabai kuris. Labą dieną, porą sūrainių ir vieną braškinį ledų kokteilį. Didelį? Didelį. Didelį, taip? O, jūs tai parvežiu. Tu gerai. Na, krito. Iški rankų trūks. Tu paėmėjai kažką? Kažką. Susitiko du spirgai. 13 ratukas. 13. Šiaip tokia šmaikšti kiemo situacija. Čia kaip turbūt labai daugam sutinkama, bet, nu, taip sakant, vat... Ta tema. Ir prisidėsiu, tai žodžiu, esmė tame, kad kaip ir daugumų kiemų nėra vietos. Ir plus čia labai fainos duobutės, kur su starletu jau liečiu dugnu, 40 net nėra ką kalbėt. Ir, nu, esmė tame, kad jo, bet čia duobėtumas, tai duobėtumas yra viena, o bet čia nėra kur statyti ir vietos. Tai, nu, čia tų mašinų kiekis per daug, ne per daug, čia yra, žodžiu, vienas klausimas, bet, nu, esmė tame, kad jo, kaip ir daugumų kiemų nėra vietos, kur statyti. Anksčiau čia statydavo, vat, nebuvo šito nei ženklo, nei šitų kuoliukų, tai statydavo tiesiog žmonės ten, kaip matom, čia arimai yra, nu čia aišku nieko gero, bet kadangi nėra kur statyti, tai stato čia. Ir aš statydavau, nu, to prasme, kai nėra vietos ir panašiai, koks sprendimas, aš dėjau tą šiukšliadėžę čia per vidurį, ir tai abys, tada žmonės patraukė tą šiukšliadėžę, nes nėra kur statyti mašinus. Kokį jie priėmė sprendimą, uždėjo ženklą ir uždėjo koliukus du. Tai jo, praktiškai jo, problema įspręsta. Kieme atsirado daug vietos turbūt iš niekur ir jo, nu žodžiu, kažkaip tai ne per tą galą. Kiemas kasmet vis duobėtesnis ir tos vietos tikrai nedaugėjo. Tenka čia varyti ant tų vietų, kur nemašinom statyti ir, nu žodžiu, yra kaip yra. Gal čia uždės kokią, pavyzdžiui, turbūt tvorelę, kad čia žolės nemindžiot irgi. Tai, nu ką, problema išspręsta. Tai turbūt ta problema, kur bubutė skundžiasi, kad stato ant žolės, kurios neišeina iš namų turbūt niekad. Turime Jaga XJ 4 litrų V8 ir problemėlį, kad realiai prastokai dirba, netraukia, tuodį gazo springsta, net neprima normaliai apsukų.
Tai srautų matoklis šiaip rodo parametrus, viską, visus parametrus, viskas rodo. Viskas čia baisiausiai zeba yra. Įsirbimo sandarumą irgi tikrinau, viskas ok. Ten tik tai alsuoklį, žodžiu, už tų dangtelį ištūžę yra biškinis sandarumas. Tiesiog užglušinau vieną alsuoklio pusę, kad ten netrauktų oro be reikalo ir, nu, tiesiog įsitikinimai. Tai šiaip vat, užsikūrė kaip ir viskas normaliai. Duodam gazo. Tai toks, ta prasme, žiauriai vangus. Ir čia dar nėra taip blogai, dar buvo blogiau. Na, dabar visą laiką daviau dugną. Smėjama tokios problemėlis. Pabandžiau pažiūrėti, ar jam per daug kur, ar jam per mažai. Nu, kad kažką įsitikinti, ar jisai čia kaip čia kas. Tiesiog užspaudi grįžtamų šlangutę kūrų. Ten stengiasi ne per daug ten, nes visgi apkrova labai didelį būna sirbliukų ir panašiai, ir nu, nelaikyti ilgai, bet tiesiog užspaudė ir pažiūrė, ar geriau tada gazuojasi, tada geriau gazavosi, reiškia, kur jam norisi daugiau. Žodžiu, variklis oro gauna daugiau, negu variklio kompas galvoja, kad gauna. Tai finale, kadangi viską prasitestavom ir jokių nėra ten nuotėkių, viskas ok, priejom išvados, kad greičiausiai srauto matuoklį. Srauto matuoklę paėmėm. Vėlgi kaip originalą, Denso firmos, nebūtinai čia kaip originalas, bet esmė, kad geros firmos reikia būtinai imti srauto matuoklę, nes jos tos pigios, ten lievų firmų yra grybai ir įdedi, tai būna kažkas tai, bet esmė tame, kad jos nesukalibruotos ir variklis niekad nedirbs taip kaip turi. Tai pajungiam srauto matuoklę ir žiūrim, kas bus. Psikūrė dirba lygiai taip pat kaip ir prieš tai, normaliai, duodant gazo. Ledas. Tai problema ir išsprendėjim su automatokliu. Aišku, kad faktas, kad tikrai ne visiem variantam būna lygiai ta pati problema, bet tikrai dažnai. Dar kitas dalykas, tai pavyzdžiui, BMW. Jeigu BMW atjungi su automatokliu, tada BMW kompa yra protingai sumapinti ir reiškiasi, kai jisai nemato, kad nu, nėra su automatoklis, jisai vadovaujasi kitais ten reikalais. Ir kai jį užkuri, jisai vis tiek vėlgi traukia normaliai, viskas gazuojasi, viskas normaliai, nes jisai ima bazinį mapą ir turi viskas gerai darytis. Tai ant BMW galima spręsti, jeigu atjungi ir viskas gerai, tada su automatoklį bloga. Nu, arba ten dar gali būti sirbimo reikalas, kad nepatraukia tiek oro, tiksliau traukia kažkur pro šoną. Bet esmė, kad ant šito jisai tiesiog kompas nemoka, taip nėra padarytas taip, kad jisai vadovautųsi ir negalime mes taip greitai surast, kad, nu, taip konkrečiai surast, kad srauto matoklį kalta yra. Nes jisai be srauto matoklės dirba, bet vis tiek. Bet vis tiek nepriima gazo normaliai. Tai toksai gaunasi, žodžiu, nu, esmė, kad biški kompas kvailas yra. Ir prieš tai dar turėjau džiagą, kur 6 cilindrai eilėje ir jis irgi nesigazuoja, nu, ne taip žiauriai kaip šitas, ten su senas srauto matuoklė, ten šis užspaudė ir jis net nekelia apsukų. Tas tai būdavo užkelia, bet jis taip labai pavėluotai, taip grybiškai, traukos tos normaliai nėra. Ir mes, žodžiu, negavom srauto matuoklės pabandyti, tai reiks, žodžiu, pranešti klientui, kad pabandytų visgi įsidėti su tą naują ar kažkokią, nu, kad ir naudotą, geriausiai, aišku, naują geros firmos. Ir pažiūrėti, gal viskas susitvarkys, nes simptomai labai labai panašūs, irgi jokių ten nesandarumų neradau, nieko, ten viską peržiūrėjau, kiek ką įmanoma, tai jo. Misija išgelbėk Mustangą sėkmingai vykdyta, pasiaukojimas 100%. Va tokie valetai kalė, viso lėktuvarės. Paprasta holo sensoriaus veikimų demonstracija. Tai čia, žodžiu, neturiu šalia VR sensoriaus, bet reiškia, VR sensoriui nereikia paduoti jokios srovės. Jisai pats sugeneruoja energiją, kai tu prabrauki ten kokį metalinį daiktą šalia jo projūtisio, kuris nu, indukcijos ten principų trolele, su kuria srovę ir ją išsiunčia. Ir taip pat, kai pasitraukia tas daiktas, sukelia atvirkščiai energiją ir reiškia, apsiverčia ir išsiunčia tą tokį signalą. Holo sensorius tai veikia kitaip visiškai, jam reikia paduoti minusą ir srovę. Ir tada trečias kontaktas išeinantis yra, į kurį pasiduoda minusas. Tai jisai pasiduoda tada, kai būna metalas šalia. Tiesiog, kai šalia dega lemputė minusą gavo,
kai atitraukiam, nėra minusų ir jisai tiesiog veikia būtent, nu tik tai taip, kad paduoda minusą į išeinamą laidą į kompą, tada, kai būna šalia kažkoks metalinis daiktas, reiškia. Lemputė pastoviai ateina pliusas, nu kad jinai užsidegtų šiuo atveju demonstracijai, o minusas iš daviklio, tada, kai jisai pamato šalia metalo. Tai vat, OVR sensorius jisai nemoka pastoviai parodyti taip, kad įjungta išjungta, jisai siunčia bangas. Tai išlupom to pačio Jaguaro chargerį, kad, žodžiu, dėl to koplerio įdėjom tą performanso, bet jisai, nu bent jau spėjau, kad yra padarytas per laisvai įsidedantis. Tai iš esmės yra laisvumas, kaip girdim, ir laisvumas grinai iš jo, nes mentės nejuda, o škyvukas juda, ir žodžiu, laisvų apsukutėm, barška. Tai pasiėmė, žodžiu, žmogus originalų naują tiesiog, įmesim ir tada turėtų būti kaip originalas viskas su tuo paminkštinimu. Tai šiaip nežinau, nesuprantu, kodėl tai padaryta, ar tiksliau nedadaryta, įdėsim ir bus kaip originalas. Ando džiaziukas, elektrinį gazo sklendį. Tai elektrinį gazo sklendį nieko blogo nėra, bet kas sugalvojo šitaip kompas mapinti? Reiškia, paklausykit, kada aš gazą paspaudžiu ir žiūrėkit, kaip apsukus tilt, kada pradeda. Prasme, kam pasirodyti, tai geniali idėja.